weißt du, als Kinder was. Жигать и ты в гену. Ярай? Дар-дар-дар как-то. Man rūpi tokie žmonės, nes kad valdžia jais nesirūpina. Valdžia absoliučiai nesirūpina jais. Valdžia tik tais, nu jų gali atimti pensijas ir pašalpas. Išveždama į blaivyklą ir sodindama paras. Так он Алгини Соболевский. Аж и вертин. Ты делал, когда отейну фотографу и дар не мог мой подавану нотровкас. Коги стею до фотографу. Но не мог мой подавану. И так книгу не прашивает. А ира как? Ира, ира, ира. А ира. Privedė nedarbas, mažas pensijas, ja, brangus maisto produktai. Nu ir taip ir tiesiog valdžia, pati valdžia. Kitą žmogų, tą, kuris reikalingas, yra pagalbos. O aš norėčiau... Manau, kad paskelbtieji metai yra svarbus visai Europai, Lietuvai taip pat. Tuo labiau, kad matome jo sunkmečio metais visoje Europoje. Visi mes sugebame matyti, kad atskirtis gilėja, darosi sudėtinga našta valstybei. Todėl be visuomenės, be bendruomenių, su ta skirtimi kovoti labai sunku. Čia šitie? Čia šiandien vat. Man tai virš galvos kiek erdvės yra. Jeigu biškiu būtum čiut palenkę. Nes apie pačią nuotrauką informaciją, kada fotografuota, nelieka. Pačioj nuotraukai. Kažkur tai nusibaigė, ne? Jau kažkur. Mes manom, kaip žurnalistai, kad taksistai yra vieni iš tų žmonių, kurie žino daugiausiai ir mato daugiausiai. Labai, labai gražu, kad žmogus ėmėsi tokios iniciatyvos fotografuoti. Meno nuotraukose šituose galbūt nėra, bet tai yra dokumentika.